Sveiki, eteryje WWW.TV. Naujienos apie epidemiologinę situaciją. Mokslininkai nustatė, kad virusas mutavo 347 kartą ir dabar norint apsisaugoti nuo viruso būtina naudotis naujos kartos apsaugos priemonės. Šiuo atžvilgiu šalies valdžia išleido nurodymą leidžiantį išeiti į lauką tik su naujos kartos sandariais šalmais RPZ 6000. RPZ 6000 yra sertifikuotas visiškai sandarų šalmas sveriantis tik 2 kg. Įsigyti galite bet kurioje vaistinėje tik už 8000 eurų. Neturintiems šios sumos donorų centras dirba visą parą. Sveiki atvykę į mūsų studiją. Šiandien mūsų svečias, korupcijos ministro patarėjas, ponas Adamas Kosmosas. Pone Adamai Kosmosai, visų piliečių vardu norime padėkoti už stabilę korupciją ir infliaciją šalyje. Ar galėtumėt pasakyti, kaip jums tai pavyksta? Turiu jūs įspėti, jei nebuvote įspėti, kad sergu visomis nervinėmis ir psichinėmis, taip pat mokslui dar nežinomomis lygomis. Su manimi neįmanoma turėti reikalų. Bendras smegenų ir fizinis nepakankamumas, asmenybės skilimas, nuolatinis kliedesys. Bet tuo pačiu esu renkamas į šias pareigas 20 kartų iš eilės visam gyvenimui. Taigi, kol man neužplaukė šizofrenija, laikas baigti šį pokalbį. Tai buvo nepakeičiamas korupcijos ministro patarėjas, ponas Adamas Kosmosas. Prieš 6 mėnesius negalėjau patikėti, kad turėsiu viską – pinigų, šlovės, nuotykių kupiną gyvenimą. Tam man tereikėjo išreklamuoti investicinį fondą, o dabar mano ateitis yra užtikrinta mažiausiai 10 metų į priekį. Mieli mūsų žiūrovai, dėl to, kad mūsų šalyje pereita prie ekologiškos žaliosios energijos rūšies šildymo malkomis, per pastaruosius 4 metus mūsų šalyje nebuvo elektros, dujų, degalų. Išsiaiškinkime publikos nuomonę. Sakykite, prašom, ką manote, ar verta grįžti prie senosios žalingos energijos? Aš vieną dalyką galiu pasakyti tikrai. Dabar be 15 minučių 5 valandos.